Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandieną šnekame apie vieną labai gerą inventorių. Aš dažniausiai pasirinku tokį inventorių, kuris yra iš tikrųjų funkcionalus. Su tuo inventoriu galima atlikti labai daug užduočių arba labai daug pratimų. Tai šitą inventorių aš pamačiau pas vieną savo kolegą ir senokai aš norėjau jį įsigyti, tik tiesiog kartas nuo karto vienam klube bandžius kažką panašaus, man netikdavo dėl to, kad trukdydavo, galbūt, sakykime, būdavo nepatogus, judėdavo, būdavo nestabilus. Tai aš neku apie tokį inventorių. Taip, tas inventorius yra svorio lemenė. Šita lemenė man asmeniškai yra labai gera, todėl kad tikrai ne vieną esu užsidėjęs, nes su vieną esu daręs tam tikrus pratimus ir tų lemenių nepatogumas, nestabilumas tiesiog versdavo pasirinkti tas alternatyves priemonės, kurias galėjau panaudoti atliekant pratimus, kad būtų pratimas šiek tiek sunkesnis. Šiuo atveju šita lemenė yra labai gera, jinai labai stipriai priglunda prie kūno, jinai yra stabili, su ja galima daryti netgi barpius, su ja galima netgi ropoti. Šita lemenė svorį laiko iš priekio, svorį laiko iš galo. Kaip patys matote, šita lemenė nėra stora, šita lemenė svoris laiko viduje, ir viduje yra dvi plokštės skirtingų svorio, tiek iš priekio, tiek iš galo. Dvi plokštės yra po 4 kg, dvi plokštės yra po 2,5 kg ir pati lemenė sveria 2 kg. Tai mes bendrai turime 15 kg. Pati lemenė nusiema labai paprastai ir užsideda labai paprastai. Šiuo atveju mes užsidedam lemenę, užtraukiame tiek, kiek mums reikia, tarkime, jaustumės įsispraudę į svorį, ir ją rakiname su sukimbamais dirželiais. Jinai yra labai stabili. Su ja mes paprasčiausiai galime šokinėti, su ja galime bėgioti, su ja galime daryti viską. Svoriai šioje lemenėje yra labai stabilus, kadangi pačios vidinės kišenės svorį užspaudžia ir bėgant tas svoris nekruta, netgi šokinėjant jūs nejausite jokio diskomforto arba kažkaip tai, kad pasikeičia svorio padėtis. Ir viskas yra todėl, kad svoris yra įspaustas į kišenę, kuri neleidžia jam visiškai pakeisti padėties. Matome pačias plokštės, kurios vėlgi yra užspaustos su tokiais irgi lipniais diržais. Pati plokštė ir pats svoris yra labai stabilus. Svorio pakeitimas yra lengvas ir tas pakeitimas yra minučių reikalas, jis daug laiko neužima. Ši lemenė tinka visiems. Pradėkime nuo crossfiterių, gatvės gimnastų, jogos struktūrų, fiziniam rengimui, lygiai taip pat paprastiems mirtingiesiems žmonėms, kurie, tarkime, nori padidinti savo jėgą, pagerinti savo ištvermę, kurie nori pasunkinti savo pratimus. Taigi, šiandien aš jums dar parodysiu keletą pratimų, nes jeigu jūs galvojate, kad šita lemenė iš tikrųjų neverta jūsų pinigų ir nereikalauja investicijos ir su ja tik tai padaryti galima kelis variantus, tai jūs labai klystate. Šią lemenę galite naudoti ir lauke, ir salėje. Ji kuo puikiausiai kvepuoja. Nesu bėgimo mėgėjas, kadangi nemoku bėgti, bet tai tikrai puikus išorinio krūvio inventorius, jei didinate ištvermę. Žinoma, turite suprasti, jog su papildomu svoriu jūsų blauzdos gaus didesnės apkrovas. Jei norite lavinti šuolius dviem ar viena koja, liemenė tam kuo puikiausiai tiks dėl savo patogumo. Lauko sąlygomis su liemenė jūs kuo puikiausiai galite daryti prisitraukimus, pritupimus ir atsispaudimus. Taip pat tai puikus inventorius treniruotumo lavinime, darant burpius, jumping jackus, šokinėjant su šokdyne.
Šį inventorių galima naudoti virvės lipime, prisitraukimuose prie žiedų, lavinant nugaros raumenis. Taip pat jūs galite naudoti liemenę, darant atsispaudimus ant žiedų. Liemenė kuo puikiausiai tinka kaip išorinis inventorius klubo dominavimo atsilenkimams, taip pat daliniams pritupimams. Šis inventorius taip pat tinka juosmeninės kontrolės stabilumo lavinime, atliekant lentos variacijas ar lokomocinius judesius. Kaip patys matote, tai puikus, universalus, išorinio krūvio inventorius. Jeigu jums patiko šitas video, spauskite like ir share. Būtinai sportuokite protingai ir saugiai. Geros jums treniruotės ir iki greito!